Hey, it's me, Mr. Distro. Nu kągi, sveiki visi, su jumis sveikinasi Mr. Distro ir tai yra net 14 antrosios industrinės revoliucijos serija. Taigi mes šį kartą, kaip ir darom, nieko per daug nepadarysim. Na, bent jau aš taip galvoju, kam čia daug, kam čia mažai. Iš tikrųjų, aš stengiuosi greičiau pabaigti visas mūsų tą sistemą, kurią mes darom Rusiją. Ir iškart pasirašiau, tai jau visą coal stacką štai čia ir išmasiravau iki coal dust. Ir dabar keliam iki crafting table, arba galim savo inventoriją tai padaryti, tai reikės mums visus juos paversti į raw carbon fiber. Ir iš tikrųjų nereikia gal viso steko, bet aš taip darau į ateitį, kadangi mums jų tikrai reikės ne vieno ir ne dviejų. Taigi aš juos kaip pasidariau, esu pasiruošęs kompresorių su 6 overclockeriais, pastebėjau, kad taip naudoja ganėtinai daug elektros ir tą pristilinsim. Naudoja ganėtinai daug elektros ir ganėtinai greit dirba, bet su 7 būtų mums elektros trūkumas. Taigi aš kol nepadidinau šitos elektros čia storinimo vietos, tol aš nieko negaliu padaryti. Nu, va, gavom 8 raw carbon fiber tos plokštės tokias, carbon fiber plates. Ir dabar aš dar turėjau jau kasinėtis, tai radau 5 ar kiek tų deimantų, šiek tiek visokių resursų, tai jos ką radau aš sudėjau štai čia, čia bus testinimui. Ir kai kurias iš tų rūdų sudėjau jau į tą rūšiavimo aparatą, kurį mes turime štai čianai. Tai va, kaip matot, tin, copper, iron, silver ir gold. Taigi sudėjau štai čia. Ir aš jau, kaip matėt, per Let's Play serijas, kai kurias, per tas serijas, tiesiog ne Let's Play, net to live streamą, tai aš keletą aparatų pasidariau, kai kurie net nežino, kas tai per aparatai buvo ir panašiai, nu, čia jau keisti to nežinoti. Ir dabar taip, kol taip pat tą dariausi, kol man kepė carbon plate, tai visi aš buvau pasidaręs šiek tiek bronzos, kadangi man jų reikės taip pat nemažo kiekio. Reikės tin. Ir man ko gero pritrūks dar refined iron ir man reikės dar šiek tiek refined irono. Ir aš nežinau, kiek noriu padaryti iš tikrųjų. Pradžiai man užteks kelių, gal visus 9 panaudosim. Šiek tino ir dabar taip, kur mano crafting table. Taip, į viršų eina šitie. Per vidurį eina šitie. Ir apačioje eina šitie. Rodžiau ne vieną kartą šitą receptą, kai kurie žinot, kai kurie ne, bet tie, kas žiūrite mane pirmą kartą mato, tai aš padarau pirmą kartą, tai čia vadinasi Mixed Metal Ingot. Industrial Craft 2 dalykas ir mes iš jo kol kas nieko negalime išgauti, iš pačio to mišinio, kai mes sudėjome crafting table, jis praktiškai niekam nenaudojamas, net praktiškai iš vis niekam nenaudojamas. Ir tam man reikės vėlgi kompresoriaus, kad aš įdėčiau ir iš vieno šito mes išgauname vieną Advanced Alloy ir man šiuo atveju reikės 4 jų. Ir reikės dar šiek tiek Refined Iron vis tiek, taigi siemam pusę steko ir dedam keptis. Wow, tai soundai ne, viskas. Sekantį kartą aš juos imsiu lauk. Nes jau mane šiek tiek bėsinti. Taip, 3, 6. Taigi 6 ir bus žymiai greičiau, aišku, daugiau elektros naudos, bet mes tai išspręsim, kaip matote, elektros tai... Na ir paskutiniam užteko, gerai. Turim tuos, reikia dabar prieiti prie čia. Iš jų pasidarysim keletą mašinių blokų, kurių man reikės tikrai ne vieno ir ne dviejų. Kai turim mašinius blokus, įdedam 2 taip ir 2 carbon plates štai šitaip. Ir išgaunam jau advanced mašininius blokus. Šitie yra jau pažangesniem Industrial Craft 2 mašinoms gaminti. Tai yra antroji versija paprastų mašininių blokų, taigi nieko per daug mandro, nieko per daug silpno. Ir man dabar reikės taip, reikės šito. Reikės šiek tiek copper. Mes turim copper. Gali reikėti redstone'o. Nors ne, gal redstone nereikės, ne, redstone nereikės. Crafting table, taigi į crafting table šitos dedam čia, elektroninės kepyklas dedam čia ir apdedam su koperiu. Ir išgaunam 2 indukcinės krosnis. Tai
Taip pat antrojo jau pradėdu veltis, tai Industrial Craft 2 dalykas ir tai bus, dabar čia prajungus, reikia, kad čia paeitų, šito pakiltų, dar vieną, čia pakils, taip, tai sudėsim čia, padarysim čia, kad pakiltų, indukcinė krosnis bus, taigi pakils ir man turi įeiti į viršų. Taigi per viršų, jeigu įeis ir iš šono turi išimti, tai reiškia iš priekio arba iš galo. Ir aš galvoju, kad man dabar reikės iš priekio tai padaryti, bet to neturim ir reikės jums elektros, aišku, taigi jūs kol kas nepamatys, kaip jie veikia. Ir iš karto, kol mes dar per daug niekur nenubėgom, aš jums priminsiu, kad reikia šitiems aparatams, dar kaip matot, susidėliau šitą čestą, kad taip sudėliau tam, kad man nebūtų pertekliaus tų įtimų, kadangi man tikrai nereikės daugiau negu 2 eilių cobblestone, tikrai negu 1 eilės sando arba 2 dirt ir panašiai, taigi ką man pilnas vienas čestas cobblestone, jeigu aš jų nenaudosiu, taigi nematau pointo, taigi pasiėmam šitai, čia buvo kažkur šiek tiek cobblestone, kaip tik pats tas kiekis, taip, įdedam cobblestone, įdedam keletą sticks ir turim 2 levers. Ir tuos 2 levers man reikės uždėti ant šitų ir aš dabar galvoju, ar man iš priekio ar iš galo paduoti. Per viršų, tai iš priekio gal. Galbūt iš priekio, tai jeigu iš viršaus, tada man šitos levers reikės iš galo padėti. Ir reikia padėti taip, kad būtų liestusi prie pačio šito. Ir kaip matot, dabar jūs nieko nematysit iš tikrųjų, bet uždėsim dar vieną, taigi nulenkus jas, mes iš tikrųjų ištektų vienos vertės, kadangi šitas vertis suteikia šitam blokui, tai čia kaip yra blokas, taigi šitam blokui suteikia redstone signalą. Ir kadangi šitas yra aktyvus redstone signalu, tai jisai suteikia tiek šitam blokui, tiek jeigu čia stovėtų, tarkim, šitas blokas cobblestone, tiek apatiniam blokui, kuris yra po juo, ir tiek viršutiniam blokui. Taigi, vienas šitas suteikia kiekvienam blokui į šonus po redstone signalą. Bet aš tiesiog dėl estetinio arba tokio, kad tikrai įjungtas ir garantuota bus redstone signalas, įjungia abu tuos leverius. Ir einu atsinešiu vamzdžius. Taip. Tie vamzdžiai bus štai čia. Aha. Taip, kai žiūrėjot mano livestreamus, tai jūs tikrai esate šaunuoliai, aš jums už tai be galo dėkingas. Nes čia iš tikrųjų šitaip nebus. Šį sutvarkysiu čia toj. Padėjau net ten torčą, lau. Taip, torčas, tarkim, iš čia. Ir dar pamiršau kai ką, tai man reikės kaverių. Taip. Na, tarkim, šitų turim pakankamą kiekį. Kodėl jų nepanaudojus? Taip, ir dar nepažiūrėjom, kiek elektros mes naudojam su tais kepimais ir kompresavimais, bet ganėtinai nemažą kiekį čia tikrai greitai įsinaudos. Jeigu neturėsim pastovaus elektros šaltinio arba garantuotos energijos, taigi ne, šito viršutinio turėjo būti. Tai matot, uždėjus coverį, šitas vamzdis nebesijungia prie šitos indukcinės krosnės ir jisai jungiasi tik iš čia. Ir vėlgi man reikės Shit. Darn. Reikės šito ir dar dėsim į šitą vietą bus vienas aparatas uždėtas toksai. OMG. Tai į šitą vietą. Ir šitie maišo. Iš viršaus tada, biški netobula sistema, na viską galvoju iš viršaus. Tai iš viršaus mes paimsim į juos ir nuleisim, dabar vėl torčas maišysi, čia va.
Taigi bus toks, čia tasai, kuris ištrauks iš tai čia, iš šitų maceratorių, ištrauks daiktus štai čia, pakels juos per viršų, dės čia ir vėl sudėsim du čia, čia kažkoks aparatas ištrauks ir dabar galvoju, ar man čia sistemą pajungti, na, tarkim, šitaip. Bus gerai, gal ne, nežinau, neįsivaizduoju. Na, atrodys įspūdingai iš tikrųjų ta sistema. Vėlgi, taigi, ir dabar turėtų tie visi barai keliauti štai į tą viršų, taigi galim priimti štai šitaip. Ir aš dar galvoju, kaipgi man padaryti, kad tie taip pat keliautų prie elektroninių prietaisų. Kaip čia man tos kabelius dar išdėstyti? Taip, jeigu čia padėtume. Taip, čia tarkim coveriai bus du. Ir čia mes pastatysim du ekstraktorius. Ir iš čia nuvesim dar vienos spalvos vamzdį. Taip, čia bus dar vienos spalvos vamzdis, kuris štai šitaip. Taip, štai šitaip. Ir man jisai vėl turi įeiti į viršų. Taigi, epic failas čia biški. Ir dar voras viršui, ir dar naktis. Taigi, štai jie keliaus per viršų. Iš tikrųjų, ne, per čia nepajungsiu, nebent aš uždėčiau coverius, tai gal sumažinčiau aš apimti, bet vis tiek principas tai toks bus. Ir vėlgi, jie keliaus per čia. Ir galvoju, gal bendrai palikti tiksliai. Jo. Čia kai bus du tie aparatai, taigi galim iš to paties išfiltruoti, ištraukti viską į tą pačią sistemą. Taigi jo, šiek tiek sutaupysim vietos. Ir jeigu baisiai tingėsiu ir man nepatiks, tai tiesiog aš tą sistemą padarysiu šalia. Mato, dabar yra. Ir tiesiog va šitaip. Tai bus arčiau šiek tiek, negu buvo iki šiol. Negu buvo dabar. Taip, ką čia padėjus tokį, kad vis maišytų. Nukerpam. Vėl šiek tiek coverio. Tai va. Dar vienos spalvos reikės, nežinau kokią spalvą dar padarysim, bet šitoj vietoj aš vamzdį nudažysiu kitą spalvą. Baisiai tingėjau, baisiai tengiau tą daryti, bet tą sistemą taip ir padarysim. Taigi dabar man čia reikės dviejų ekstraktorių. Jau matėt, kaip ekstraktorius dariau, tai aš jums jo nerodysiu, kaip aš dariau. Čia aš galvoju, ar man reikia retrieverių ar sorting mašinų. Turbūt reikės retrieverių. Nežinau. Pasižiūrėsiu, kaip buvo mano praeitame video, kaip aš ten dariau. Ir grįšiu netrukus tada. Taigi, mes grįžom ir kągi. Aš šiek tiek čia pertvarkiau visą sistemą, kadangi man nepatiko, kad čia tas MFI buvo išlindę šiek tiek. Ir jeigu būčiau daręs, tai būtų viskas matėsi čia ir panašiai, bet aš palikau tą badboxą, pajungiau čia kabelį. Čia yra įdėtas tasai low voltage transformer arba LV transformeris, kuris yra pajungtas prie pat MFI, kuris buvo iš pradžio čia padėtas išorai. Taigi, aš jį padėjau tenai, jisai renkasi pakankamai greitai. Paskui čia nutiesiau kabelius iki šito, čia yra vėl MFI, bet šitą MFI reikės pakeisti į MFSU, kadangi kai kurie aparatai šitų reikalaus nemažai elektros energijos ir jeigu jie dirbs keliese, tada bus prastai. Taigi, taip pat aš čia padariau keletą maceratorių, ekstraktorių, na, tai maceratoriai buvo jau atrodo. Taigi, ekstraktorius įkišau ir va, kur šitie du blokai balti, čia bus retrieveriai atrodo, iš Red Power 2 modo.
Ir kaip matot, indukcinės krosnys jau iškepė pilnu pajėgumu. Ir ką aš dar padariau, tai nudažiau šitą vamzdį šviesiai žalią spalvą. Nustačiau šitam sortingo aparate, kad į ją viskas keliaus į ekstraktorius. Ir paskui iš ekstraktorių viskas keliaus ten, kur priklauso, bet mes tai padarysim štai šitame aparate, vėlgi atrūšiuosim. Turbūt. Reikėtų. Gal. Realiai aš iki nebuvau dar nustatęs. Jo, dar vienas sortingo mašinos reikės, ją įkišim čia kažkur dar, kad galėtume išrūšiuoti, kas iš čia išeina. Ir dabar, kol tai viskas bus, mes dar parodysim maždaug keletą kitokių dalykų. Tai vienas iš tokių būtų, kaip čia, EU Reader, tai čia yra elektros vienetų skaitytuvas toksai kaip ir. Ir jisai, tarkim, įdedam ką nors kepti ir skaičiuojam, kiek elektros vienetų per tiką jisai sunaudoja, arba kiek teka, tai reikia 2 kartus su dešiniu mygtuku. Ir kadangi čia turėtų šitas tekėti. Jo, kaip matot, kuo ilgiau lauki, tuo geriau teka. Ir čia ir jie tiek todėl, kadangi šitie 2 aparatai reikalauja, atrodo, kiekvienas po 2 elektros vienetus, norint pastoviai palaikyti juos įjungtus ir ant 100 galingumo, 100%, nors iš tikrųjų lygtais 2 turėtų būti. Kažkur 2 turėtų. Jo, taip yra kažkur apie 2, kuo ilgiau palaikysi, tuo tikslesnis bus. Jo, apie 2 tikus, tai taip ir yra, taip ir turėtų būti, mes neturėtume prarasti elektros iš tikrųjų. Ir nuo šito iki to irgi turėtų keliauti tie patys 2 elektros tikai kažkur. Ir yra. Jo, taip yra kažkur 2 elektros tikai. Į viršų nieks neturėtų keliauti papildomai, kadangi mes nieko per daug nepakruojam. Taigi, tas aparatas yra naudingas, kad mes galėtume apskaityti, kiek elektros teka per tam tikrą laidą ar kabelį. Taigi, taip pat čia įdėjau tą low voltage transformerį, taip pat kaip ir čia. Ir ką man čia reikėtų tokį pasidaryti dabar? Reikėtų pradėti daryti retrieverį. Jau reikės jų 2. Ir tam reikės mums ender pearl. Ir ender pearl mums reikės, neprisimenu, man rodos buvau išmokęs savo tą table. Tos ender pearlus, bet pasitikrinsim patį receptą. Taip, 2 ender pearlai, filtras. Aha. Ir filtras, pistonų ir taip. Gal dar turėjom filtrą, nežinau. Lygtais ne. Keistuką turėtume turėti lygtais, pažiūrėsim. Ir nėra. Taigi, pasiimam visus tuos ir man reikia šitą, reikia šitą. Taip, reikės red dot waferio ir man reikės 2 retrieverių. Reikės dar 1 sorting mašiną, tai reikės 3 filtrų vėlgi. Ir 3 filtram reikės 3 red dot wafer ir tam reikės to. Taigi 12 reikės redstone dar. Ir mano redstone'as turbūt... Ai, turim dar. Turim, gerai. Pistonų neturim. Tam reikės šiek tiek wood. Užteks, reikės šiek tiek cobblestone'ą. Turėtų užtekti redstone ir ironą. Ai, dar keletą deimantų aš iškeičiau į ironą, kadangi man jau buvo pritrūkę ir aš ten tingėjau eiti kasinėtis iš karto. Taigi 1, 2, 3. Paskui štai 3 čia. Ir taip, viršuje po 3 eina woodo ir šonas eina cobblestone'as. Ir dar reikės pasiimti brass ingots. Ir mes juos turėjom kažkur štai čia. Tai dabar pasižiūrim dar kartą. Taip. Ai, gold. Reikės, turėsim cobblestone, užteks. Taigi goldas, štai mūsų čia. Taigi, goldas štai šitaip. Pistonas štai čia ir aplinkui atrodo buvo sudėti
Teisingai prisimenu. Ne, vietoj šito buvo įdėtas štai šitas. 1, 2, 3. Vienas filtras čia. Jisai turi būti apdėtas su Ender Pearl ir man reikės 2 Ender Pearl, tai tiksliau 4. Ir dėkim štai šitą, tikėkime energijos bus 1, 2, 3, 4. Taip, užteko 4. 4 tiksliau. Ir dar man ko reikės šitam, reikės leather. Ir leather aš turiu keletą. Ne, vieną turim. Tai reikia išmokyti. Taip pat. Išmokom, išmokytas jau, gerai. Vėl įdedam savo client starą. Ir taip, man 2, nežinau kiek čia reikės, tarkim užteks, neprisimenu, po 1. Ir ten reikės ar brass, ar gold ingot. Čia reikės brass, iron ir blue alloy wire. Blue alloy ingot. Ir mes jūs turim. Gerai, taip, štai čia. Vieną filtrą sėdam, kad jisai nereaguotų, štai čia. Gold, ne, čia brass eina, taigi brass eina ingotai štai čia. Vienas leather eina štai čia ir ironas eina štai čia. Ir gaunam 2 retrieverius. Ir jie turi taip pat gerą inventorių ir man rodos jiems reikės tos energijos. Jo, taip matot, čia baterija, retrieveris turi tokį tą inventorių. Jam suteikus Blue Alloy energiją, jisai veikia taip pat kaip filtras panašiai. Čia galim konkrečiai nurodyti, kokią spalvą ir panašiai nukreipti, taigi aš galėjau iš tikrųjų ir filtrą turbūt panaudoti toj vietoj. Bent jau vienoj, taigi čia epic failas, netiek to. Taip, taigi čia įdėsim, nors negalėjau filtrą panaudoti. Kadangi jisai tada ištraukti po vieną steką, man reikia, kad ištrauktų daugiau, taigi. Taip. Stokim štai taip. Ir aišku, ne į tą pusę. Laukit. Jo, ne į tą pusę, man reikia rakto, kuris nukreipia juos, perstato. Tas raktas turėtų būti kažkur čia. Paskui man reikės kažkokių tai coverių ir aš tos coverius naudosiu turbūt šitą. Nežinau net. Turbūt šitos, kur velniai nematė. Keliaujam į apačią. Aš baisiai noriu greičiau užbaigti sistemą, atsibodau mane. Daryti, kaip matot, jinai jungiasi ir čia, bet... Tai... Jeigu mes šitaip stosim ir dabar pasiruošim štai šitą. O štai šitaip. Laikiau shiftą ir jisai nukreipė į tą pusę, kurią man reikėjo. Taigi vėl įstatom tą kabelį. Šiuo metu jis turėtų būti prijungęs, man turės iš galo eiti čia, bet neturi būti šito čia. Taigi aš čia uždėsiu. Įkant shiftą ir uždėjom šitą, nesiliečia, kaip matot. Tada aš įdėsiu dar vieną štai čia. Ir čia prijungsim jį štai, ne šitaip. Va šitaip. Taigi, nukreipiam ten, kur reikėjo. Aš dabar paskui tiksliau prijungsiu tos kabelius, kurie štai tenai keliauja kažkur iki šitų retrieverių, kaip šitie sorting mašinos. Ir šitas prie šito privesiu. Ir čia dar įdėsiu vieną tokią, čia tik turbūt, įdėsiu sorting mašiną dar vieną, kadangi man reikia, kad išrūšiuotų iš abiejų, kas iš abiejų šitų eina arba iš furnace, arba iš ekstraktoriaus, kad išrūšiuotų ir kad jie neįtų vieną čestą, nes paskui būtų bėdų. Reikia, kad nukreiptų į tam tikrą spalvą. Taigi, taip, šitą padarėm. Ir dabar tą parodysiu aš paskui. Galim grindis turbūt uždengti, kadangi jūs pagrindę matot principą, kaip aš čia vyksta. Reiktų iš pradžių numigti turbūt. Ir dabar vis sunkėja sistemos, sudėtingėja. Nori daugiau padaryti, gaunasi nelabai gražiai, bent jau dar kol kas,
su laiku, jeigu aš ten skirčiau pakankamai daug laiko, tai būtų viskas nieko. Ir kaip matot, čia yra chunk loading blokai. Juos turėjom pirmoji industrinė revoliucija, tai paspaudus F9 jūs pamatysit tokias linijas. Ir išėjus į lauką, jūs galite konkrečiau matyti, kas yra užkrauta. Taigi, čia tarkim, kur linijos nesueina, tai nuo va šito kampo, va šičia ir iki šito medžio kampo. Čia yra neužkrauti čenkai, o visur, kur yra va šitie raudoni blokai arba pagrindinio raudoninių blokai tokie viduje. Tai reiškia, kad tie čenkai yra užkrauti ir aišku, savame aišku, kur chunk loading blokas irgi bus užkrautas, taigi norėdami išjungti, vėl išjungiam F9. Ir kaip jie pasidaro, o jie pasidaro irgi nesudėtingai, paspaudžiu R, parodysiu receptą. Taigi toks receptas, ironas, aplinkui lapis lazuli ir gaunam tiek. Anksčiau buvo, praeitame sezone buvo 4 blokai ir būdavo vienas chunk loading blokas, bet dabar šiek tiek brangesnis pasidarė. Ir sudėtingiau išgauti, bent jau pirmom dienom Minecraft'o, tai aš žadėjau kažką daryti. Užtaisyti skyles. Ir kažkur, štai čia. Philosopher's Stone turim štai čia. Ir aš kažką nuspaudžiau. Šiek tiek, taip. Tai aš manau, užtaisysiu štai šitas skyles, kadangi čia man jos trukdys vaikščioti. Jūs jau matėt maždaug, kur mano šitie aparatai yra. Šito neišeis užtaisyti, aš galėsiu uždėti nebent coverį ant viršaus. Taip, čia gal šitą paliksiu apatinį, bus patogiau pasikrauti elektros. Turbūt, nežinau dar. Na ir čia galim uždengti, taigi. Šitą pakraunam su V. Ir kaip matot, jisai cobblestone paverčia į smoothstone. Labai geras dalykas, man jis labai patinka. Ir jeigu taip, tai... Ten matyt, kasinėjausi iš kažką, ar dar kažką dariau, neprisimenu. Arba buvo resursų ir aš jų tiesiog nepalikau, taip, uždedam dar vieną. Norėdami numažinti lygį, vėl su shiftu laikant shiftą spaudžiam V ir jisai numažina. Ir va dabar turim viską pilnai jau kaip ir uždengta, beveik viską paslėpta. Čia leverių neis paslėpti, bet galim štai va šitai padaryti. Ir po vieną. Vat. Taip, aišku, man rodos, man reikės tą sieną iškasinėti, bet jau tiek to. Na, dabar bent jau šiek tiek padariau, atrodo, šiek tiek padariau. Taigi aš paskui sekančiai serijai matysit, kai būsiu privedęs visus kabelius, įstatysiu tas pačias mašinas kaip tenai viršui. Įstatysiu štai va šitą vietą. Galėčiau čia gal. Jo, galiu ir čia įstatyti. Gal net geriau būtų protingiau. Taip ir bus turbūt. Taigi tada čia įstatysim. Ir kągi, turbūt šį kartą tiek, mes vėlgi pažengėm dar vieną didelį žingsnį į priekį. Ir sekančiai serijai jau būsim beveik baiginėjantis visą tą dalyką, vėliks keletas smulkmenų padaryti. Padarysim štai čia kažkur kokią nors svirtį, kad galėtume įjungti ir išjungti tą sistemą. Na, gal čia, gal nežinau, gal čia, gal ten, nežiūrėsim. Taigi padarysim svirtį. Kad galėtume įjungti išjungti, kadangi tos sistemos šiek tiek apkrauna kompiuterį ir be to ne visada jūs turėsit pilnas čestus. O šitą čestą aš žadu pakeisti iš kai ką kitą, kurį mes ateityje dar paspėsim pasidaryti. Artimiausiu metu versijos į 1.2 aš nežadu atsinaujinti. Man dar iš tikrųjų reikia nemažai laiko laukti ir dar nemažai padaryti. Šiandien, tarp kitko, mėginau atsinaujinti štai šitą Equivalent Exchange modą, bet tenai siuntinio linkas buvo pasenęs, taigi tiek išėjo. Na, tai su jumis buvo Mr. Distro ir iki sekančių susitikimų. Ate.